Na ir štai po visų turgų turgelių, šiandien, kadangi buvau sumedžiojęs du televizoriukus, tai noriu vieno televizoriuko padaryti apžvalgą. Tai va štokį, vadinasi, Nash Digital 7 mini LCD TV, viskin LCD 7WS1. Tai čia yra toksai skaitmeninis LCD 7 ekrano mini televizorius. Platus ekranas, 16:9, galima ieškoti sistemą iki 255 kanalų užfiksuoti, meniu keliuose kalbose, taigi plėris viskas, nu bet aišku mes nepasijungsime, kai dabar pas mus pasikeitusi sistema, reikia priedėlio atskiro, bet ką man jis reikalingas, ogi paimk senas konsolės. Kažkada jis, kai buvau rodęs, buvo paėmęs ir patogui veikia. Televizoriukas, taip, jungus veikia, šnypštė, radiją gaudė, bet įjungus zilitoną, tai tik buvo garsas, o vaizdo vo. Nu, dabar bandysime, žiūrėsime, kas čia yra. Šitas. Galėjo namuose buvo netyčia garsas kitam kambarį. Pamatė vorą, išsigando voro. Aha, sako, Montanas parėjo namo. Sako, jo, Zigmantas grįžo išvaryti iš namų. Nu, gerai, dabar permatojau prie šito televizoriuko. Tai va, štai atidarėme dėžę. Va, štai matosi, kaip gražiai uždaryta, supakuota. Atidarome. Ir taip. Nu, pirmam stalčiuk yra va štai pas televizoriukas, viskas, va, naujas boksedas, traukiam ir naš, va štai TFT Color TV monitor, kaip matote, čia kojelės galima ir va taip pastatyti, va štai taip. Nu, gerai, pasėsime į šoną, pažiūrėsime, kas toliau dėžiai. Pirmas skyrius tuščias, taip, antrajam studijuotą. Maitinimo laidas, ne angliškas, tai vadinasi, yra neparvežtas iš Anglijos jisai. Viską. Po to AV laidas. Va, labai gerai, prim konsoliam, viską, kaip ne. Antenukė primontuojama yra. Taip, toliau džiūrėdžiai yra RF laido angalis ir mašininis pakrovėjas. Nes jį galima jungti prie mašinos ir žiūrėti mašinoje, gamtoj. Viską taip, toliau. Va štai, va toks dar stovelis yra jo. Nu, įdomi čia. O to yra ir va, štai ir va, distancinis pultelis. Štai va, koksai, taip, čia atsidarom. O, yra bet elementai palikti, bet putiu, kad dar neišbėgė niekas. Super cel kažkokie. Nes viskas tvarkoja, gerai. Aišku, elementai gali būti ir mirę. Teks pakeisti, kas dar vidu yra. Ai, tai čia turbūt va. Kaip yra, kažkas va tokio pritvirtinti, oi va, štai kaip čia atsisuka rankinėlė, ups, pamečiu, įdomus variantas, taip, kad nepažiūrėti. Nu, žiūrėsime, bandysime, taip, kas čia yra. Ai. Tai čia kaip kojelė kažkokia. Va taip. Tai tas kojelės užlenkiam. O jis čia jau. Ne, va tas užlenkiam, čia įvažiuoja. Ir va šitas turi prisitukti čia. Na, čia pagal reikėjo sukti pilnai visą šitą valšiuką ir tada prisukame. Na, nu, tai čia, kad reguliuotųsi.
Ir dabar galima apie televizoriuką, va šitą bėgelį, įstatyti. Tai paskui pagal kvėlį. Va štai va taip pasistatome. Ir va štai va toks vaizdas. Nu ką. Dabar einam bandyti jį parinkti. Įtampos veikia ar neveikia. A, dar štai va antena yra. O kaip mes antenoje va yra tvirtiklis. Jo. Įtaikom ir anteną galima. Pabam, oba, kiek įsitempia. Vos ne pusantro metro ta antena. Nu, bet ta antena yra neaktualu. Man yra svarbu paimti konsolės senas ir išbandyti, ar jisai gyvas. Nu, bet matinimo blokas yra jungtas į pradžiungtuvą šviečių lemputę. O čia mėma yra tokie, va, tokie mažiukai yra V. Ausinės jungiasi viską. Na tai prijungiame nu štai maitinimą ir vuolia užsidegė raudoną lemputę. Nu ir ką, bandom spaust, žalias ir štai vaizdas. Nu kažkaip įdomiai tik šiai rodo. Čia šonė yra mygtukai garso. TV, AV. Čia kitam šonė kanalai. O čia yra meniu. Bet įdomi, untrai prodo. Va čia tai geras. Tu ką, ir vėl aš prašoviu. Ar teks jį apkeisti apvers aukšinkoriu? Nu jo, įdomiai, untrai prodo. O mes pavadam pulteriu tada. Pultelis. Pultelis reaguoja aukštyn. Nu jo, į ką, pelinį kartą turgoje apsišoviau. Kai paklausi, veikia, nu veikia, nu ką aišku, kadangi nerizikuosi, negarsi šampano, bet tai. Nu toks veikimas jo, tai. Jungt, išjungt. Taip, čia kaip pultelį mygtukų nėra. Tik likę kontaktai, viskas tipo dėžiai, viską. Nėra. Man tik vienas mygtukas yra matosi likęs. Man garsą. Čia yra, o šito nieko nėra. Nu, man kaip kolektyviškai nedrasiai, visi daug krūvoj ir neapsižiūrio. Čia ką? Bandyt kažką konstruoti, bet kad vaizdas atvirkščiai eina. Jo, ir vėl eilinis. Nu ką, kiek išbandžiau? Nieko, nei kalbos normaliai pakeis, nepateisinti. Nieko, tai jį. Dar vienas nesusiekęs pirkinys. Tai su jo va šitai, kad niekam netektų. Veikia, jo, bet vaizdas. Nu ką, ne man, ne kitam tada. Nu ir ką darys tokiu šrotu? Tokį šrotą aukoti Kauno švarai. Sumečiau, sudėjau, šitas vado viskas tvarkoj, pompėtas pilnas. Atvaizdas atvirkščiai.
Nei sureguliuot, tiek nereguliuoja. Tai va, šitai darom. Taip, kas reikia, pasilikau, mėtinio bloką, laidus visko. O, šitą dar pasiliksim, adapterį. O, šiaupalės, o šiaupalės. Pirmas savuotis, va, va, tūkso mygtukų. Ir viskas su šitą kamerą. Vienas trofėjus keliavo į Kauno kultūros konteinerį.